aikštė.
Pa
mamos, sako, aš tai nieko įsivaizdavau. Mamo, tai nors, jo, mamos, tam, jie žinot, Kauna, 25 metus, tai čia štai gal, aišku, kad gal tu turi pasikeitęs, tai jau nebaigiau, tokiu, mano progas, tai metai, jie jau pasitakysi, pavergsi ir visokiai sakysiu, kas prieš tai aš jau. Na, aš jau, tad visok, tai tu, žinai, man tai patikdavo, aš žinai, o reikia, ačiū, važinėdavau, žinai, ir visai pagirė, žinai, tai tu, tu esi prisiminimą, žinai, tik tai. Gracias.
dar kažkaip priima kažkaip. Nu va. Viskas surašyta, aš popieriuose papildysiu. Aš jau kad ne tik kad ten.